Round one, fight! Чё стакай? Вот, бабочку наберу. Царвей, багара. Round two, fight! Не спел? Окей. Final round, fight! Угу, дебилюкас. Там бардас, ar tai? Угу. Эйк, ты нахуй, что? Че, блядь? Ну, первым, как на лицензии не поимто. Эй, ну нахуй, йокинг, какие патроны, я не делаю. А на шкот, а нахуй, ты писал. Тесёк, бишки, отсаргил, ложка, того таку мирчу не бус. Кап сайленсас? Gaudik, cemkiu. Travas čia. Aš gaudau dravą. Gerai, dabar šitą galim kaušą į baną, nachui, duchą. Man iki blink range'o tik tai prieiti. Ne, pat... Ko? Ooooo! Nice. Išgimdžiau tą kulį. Blė. Hyloma. Kiek yra, kad mažiau. Nice. Gaut ramo, gaut ir išdikaut ir namo šlapoilsia. Ateina gilint. Prašau, na. Nusižudė, reikėt mūsų. Neturiu hilo, 2 sekundas. O? Все, джиджи. I feel like an eye boss. Пошудись им, Оракла, go. Оракла, ой, герас. Найс. Гражо. Telinuosi daug, bet tai... Polo, geras, geras, geras. Davai, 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 davai. Gerai! 3 sekundės. Nice. Gražu, blėt. AFK. Sekšlį AFK buvo. Meta panau. Back, back, meta, meta, is up. Nu čia yra, aš nachui nesuprantu. Nachui tai fightin, blėt. Nu čia yra žopa. Gerai, gerai, mirėm, mirėm, mirėm. Mes jau 3 dead. Tu dar gyveni, blėt, o. Eik tada. Ką jis daro? Debilas? Saigį turi, saigį turi. Go, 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 go to bed, go to bed. Hey, that's pretty good. Viską suspaudžiu, man. Oi, nenta, nenta, jis nenta, nenta. Nice.
Ačiū, užmušite jį. Nice. Ant kito išmėsiu tau tą. Nebeturiu nieko. Pabaigiam. Alakrit, kai galėsi. Go. Nice. Don't take the rampage. Fucking evil, okay. You got your rampage. Fuck. Hello there. Kodėl mes midą einam, einam topą, ten vidžių žinot turim. Kam top, kam top, jie vidžių. Suprokinau. Čia jau ne nuo mūsų priklauso. O, kur mane pagavo? E, gali nešaudytų ją tu, blėt. Aš norėjau kilo. Daugam. Bijau, kad mane dabar pakolins. Tai aš tau dabar jų ruošiuos, tai tydikas. Nu, ai, blėt. Blėt, suka, mirs, na, nemirė. Ooh, that's a good one. Spaikus tas. Nes už spino šiandien užmušiu. Smiškis susteino. O? Ne, jis ir vizą paims. Taigi tu su šitais, matai. Ai, jo, pamiršau. Leak on players. Oi, blėt, prajuokinai. Va, mane pagavo. Go. Dada, blėt, ir... Kurjeris? Paimsiu keisą, tu ir taip greitas. Neužmuši... Riptai paliksiu. Tai pohui. Telnas. Oi, naivu. Telnas. Da, rimtai.
Baigės. Sorry, aš turėjau taip daryt. What? Paslaugino, paslaugino. What the fuck? Spinais turi. Oh, no, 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 no. Gerai, gerai. Yes. It's time. Važiuojam. Tuoja flowas bus? Hitinkit jį, kad neturėtų šito blinko. Nice. Davai, gyvenk, seni gyvenk. Ai, čia... Bėk jau, atsitelina dar čia jų. Ai, nu gerai, išvalysti. Rubikas dar čia. Baidakinė. Nice. A, blėt, nubėgai mes. Manus neturi. Nice. Vai, rūtinkį, ar kažką. Nu ką? Na kiek ar dama kažką iš... Spaus visus mitukus! Nice, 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 nice. Nice, nice. Maskus, spaus visus mitukus. Su penkiais gata bėgu, spaus visus mitukus. Abyspa, kur jeigu sustos bent akimirką, nu jeigu pataikys skaičia bėgu. Back. Koks slowas, blėt. Lyčias va, boom. Tu dūmės. Oi, tadachai. Aš tai žaisiu, aš žaisiu, aš žaisiu. Gerai, aš irgi žaisiu. Šiukšlės, na. Darbą turi dar viską greičiau. Bet ir brangiau tada viskas galvas, jau, tai negerai. Gerai čia turime. Tas nei dropo nelaukia. Ai tu, nei tu gautum Drygoris ir Stelintai ir po. Gal nenugrįžins manęs. Nei minus tana užmeta 2 sekundės, tai tada po 2 autotakų šalės narkai met. Kas čia buvo? Kuris čia? Lach. Reikia stunint. Nežinau kas čia. If you see something, go. Kill. Destroy. Kill destroy. Ką tu čia pravaukai? Šiamtinis per kautį biškį. Pasijotų. Baroko 15K, Paladoro TV. Kaip
kamelotas 3, pats to ir 7. Lampris, tu neįsiduoji, kodėl esi tokie brangus? Jis nieks nedaro. Nu, bet tai vis tiek tas pats kamelotas. Nu taip, bet... Baučiai, sūnų. O, bliat. Pasmatryte, ką, vat eto što. Это фид ir Svenas va po polne programą. Nu. Nice. Bandau ateit. Dar, o dar neišmirė. Visai turi. Blet, lygiai aš kaip. Gerai, gerai. Aš į Blade turiu ką, visi dabar. Fuck, coming. Reik pasimušt, blėt, kas čia vyksta? Pasimušiu. Sumedžiau žiūrkį, ateinu į topą. Blėt. Negali, tuolit, negali. Dabar gali. Bet it's too late. O! Ateinu, tik išmirkit. Ateinu, šia ateinu. Aš turiu blinką, jūs gali dabar daugiau. Mane, okay. Svenas. Nespėjau net. Mane pabultino. Pastarink. Kažkai, net. Nice. Aš invairo. Nice. Jeigu nužudysiu, tai bus labai gerai. Kaidį nahui, kurva. Eidu nahui, kritikal, kodėl nahui? Bet Raiders vaibekino. Neturiu manos. Aš irgi be manos. Ne, viską, aš negaliu nieko padėti. Bekinkit. Kas? He did it. Žiūrėk, darom taip. Gerai. Iškart ulti smainu. Fight. One dead. Du dead. Va. Kas čia daro, snakui? Aš tik nesupratau. Bagaš su šnugrasiu. Aš turiu destu. 3, 2, 1. Actually pagavai. God. New meta. God kunka. Niekada netikėjau, kad lūtą kažko pagirsiu duotai. Bet wow. Actually godas. Jis iš pavakarį stengiasi. Nu, prigyrėm. Ką tik praradai godo titulą. Aš jau kūrau rolę, blėt. Kunka player. Topa. Tai nužudyk, na. Žiūrėjau, vainlokerį pagauna. Rūta, kurva, trušinė. Trūna, varyk, damuši, gau, smaška. Ai, paspaudė, pydarai. Tai einam damušti ir taip. Piskam fjera. Arba taip, sako. What the fuck? Kodėl jie iš jo išbasės? Nu kai mušk taigi, blėt, kurva.
Kuris nepaėmė tą dadę. Oi, kokie. Čia ką tik dabar blitzeris mušė VRC. O, pysinė. Neda mušė kokio. Ačiū. Ačiū tau, galvinai. Daibis VRC žudyt? Wow. Fine, Luna dead. Insta buybackas. O, Aganims Willow. Yes. Tinkeris. Opa. Viskas, patrolinam. Kai ne fightint, kur nereikia fightint. Na, dabar jau pinks pavyko. Žem, medis dar. Only fact, tas blinkas on you actually pretty sick. Why? Aš biškai per toli. Ursas, taip aš... Aš jį pastumdom, bet... Na, kurva, heksą gavau. Nika, aš tik pat. Suka. Halberdas, nice. Tuninu. Daunas. Gerai, nebandysiu trolimi. Oh, fuck! Nice. Healing vardas prastavėjo, we good. Davai, bet čia bus daug. Turiu ulti, jeigu chasinsi, sakyk, kad galiu leist ulti. Man kalkulti. Padėkit, dabar man prašau. Pom tau padėt? Nežinau, pom tau. Minus visi. Double ulti. Ultra, kėdų, nu, rempi, žodžiu. Jie vapšį nežina, ką daugiau. O! O, delet, na, įrodė. Ripurs. Primšono šaulė turi, nice. O, nice, kotlo ultis. Clicking W, matau, kad neklikini. Ir gumės. Mane laiko. Hello. Right clicking, irgi. Važiau, kokį damage darai iš right clicko. Šauna, važiuoja toliau. Valai. Mata, jų nenaudoji. Nu, a tu atsipisino manęs. Nu, atsipisino. Toliau, žudai. Rampage! Iki galo, jeigu blitzeris gali varyti į bazę ir tuorai. Taip, va, davai. Toj. Davai, važiuok. Aš tik galiu pasakyti, kad čia mano pirmas rampeidžas per kokius 6 metus. Nu, prašau. Nu, nice, tai dabar jau reikės eit raulį ant sienos rašyti. Pala, Saulė, tuoj širdis sustos. Saulė, išsijung mikrofoną, žinai. Ta prasme, aš legit miręs per kvaitemą ir dabar atsiras ir durėsiu ant savo.